O kas bus, jeigu mūsų tarpe atsiras ožys ir velniai padarys ablavą? Tada mes tą ožį pakišime po velėną, o su velniais padirbės mūsų naujasis papirktas kišeninis prokuroras. Žiriela, blogio lūžis remia. Kodėl aš turėčiau tikėti tavimi, kai tu sakai, kad ta tavo minėto į chemijos laboratoriją su chemijos mokytoju realiai egzistuoja?